Garbėzui Kristui, mėly Karmelito kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks antradienį gruodžio 15 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės ateinančio karaliaus. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai giedokim, šaukim iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim į artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmės. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra. Jisai ją sukūrė. Ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime kniupsti. Klopkime prieš viešpatį mūsų kurėje, juk jis mūsų dievas. Mes tauta, kurią jisai gano, kaimenį, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. O kad išgirstumėte šiandien, kai jis byloja, nebūkite kietaširdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje maso dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai. Jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Per 40 metų atgrasitoji karta man buvo, tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl iš užti prisiekiau. Jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Skamba balsas iš aukštai, ramina ilgis iš žmogaus. Nakties tamsa jau traukėsi, šviesa pasklinda iš dangaus. Beribė meilė gimstanti, gaivinki širdis alkstančias, žvaigždė žibėk padangėse, viltim nuskaidrinki kančias. Štai vinėlis iš dangaus, ateis ir slegiamo žmogaus, kaltybių panaikins skolas, su ašarom dėkosime. Ateik greičiau su naudangaus ir amžiais viešpatauk. Malonės aušra žemėn leisk, nušviesk jie saulės spinduliais. Te skamba amžina garbė tau, tėvė, sūnų siuntusiam ir sūnui štai ateinančiam ir dvasiai širdis godžiančiai. Amen. Viešpatie, tu gailestingas savo kraštui, kaltės atleidi savo tautai. Viešpatie, tu gailestingas savo kraštui, kaltės atleidi savo tautai. Viešpatie, tu gailestingas savo kraštui. Parvedė namo jo buvo belaisius. Kaltes tu atleidi savo tautai, sunaikini visas jos nuodėmes. Tu sutramdai savo pyktį, malšini liepsnojantį įniršį. Atgaivink mus vėl, mūsų išgelbėjimo dieve, savo apmaudą atšauki. Argi amžinai ant mūsų pyksi, ne jau per kartų kartas tu būsi įniršęs. Tikrai tu mus vėl atgaivinsi, kad tavo tauta tavyje apsidžiaugtų. Viešpatie, parodyk mums savo ištikimąją meilę ir mus išgelbėk. Klausausi, ką viešpat Dievas kalba, jis kelbė ramybę savo tautai, savo ištikimiesiems, kad atgal į kvailybę nekristų. Iš tikrųjų, arti yra išgelbėjimas visiems, kurie pagarbiai jo bijo, kad jo garbė mūsų krašte pasiliktų. Susitiks tiesa ir ištikimoji meilė, bučiuosis ramybė ir teisumas. Žvels teisybė iš žemės, žvels iš dangaus Dievo teisumas. Tikrai viešpats suteiks kas gera ir mūsų žemė duos gausų derlių. Žengs jo priekyje teisumas, nutiesdamas taką jo žingsniams. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Amen. Viešpatie, tu gailestingas savo kraštui, kaltes atleidi savo tautai. Tavęs naktimis aš ilgiuosi, rytą mano dvasia dėl tavęs budi. Tavęs naktimis aš ilgiuosi, rytą mano dvasia dėl tavęs budi.
Tvirtas yra mūsų miestas, mūsų apsaugai jis pastatė pylimą ir mūrus. Atverkite vartus, teina tauta teisioji, sauganti ištikimybę. Nesviruojantiems duodi ramybę, teiki jiems gerovę, nes savim jie pasikliauja. Pasitikėkite viešpačių amžiais, nes viešpats ola amžinoji. Be duobių yra teisėjo takas, teisėjam tu išlygini kelią. Tavo teismų takuose viešpatė, mes tavęs laukiam. Tavo vardą minėti ir tavo mokymą laikytis, vienatinis tavo troškimas. Tavęs naktimis aš ilgiuosi, net rytą mano dvasia dėl tavęs būdė. Nes kai tavo teismai žemėje vyksta, pasaulio gyventojai teisumą pažįsta. Viešpatė, tu skiri mums gerovę, nes tu juk atlikai visus mūsų darbus. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Tavęs naktimis aš ilgiuosi, rytą mano dvasia dėl tavęs būdė. Te šviečia mums viešpatė, veidas tavasis. Te šviečia mums viešpatė, veidas tavasis. Te būna Dievas mums maloningas, mus te palaimina, mums te šviečia jo veidas. Tegu tavo kelią žemė pažįsta, o visos tautos tavo išganimą. Dieve, tave te garbina tautos, visos tautos tave te šlovina. Džiugos ir krikštos žmonės iš džiaugsmo, nes tu tautas valdai teisingai, žemėje tu besi žmonės. Dieve, tave te garbina tautos, visos tautos tave te šlovina. Te duoda žemė savo derlių, te laimina mus Dievas, mūsų Dievas. Te laimina mus Dievas, te bijo pagarbiai jo visą žemę. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Te šviečia mums viešpatie veidas tavasis. Iš pirmojo, iš pradžios knygos. Skeptras nepaliks Judo, nei valdovo lazda, kolei neteis tas, kuriam tai priklauso, tada jam turės paklusti tautos. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs apsireikš jo šlovė. Nušvis viešpats. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Atsibusk, atsibusk, kelkis Jeruzalė, nusimes grandinę nuo kaklo, belaisvė Ziono dukterija. Atsibusk, atsibusk, kelkis Jeruzalė, nusimes grandinę nuo kaklo, belaisvė Ziono dukterija. Šlovė viešpačiai Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Juk mūsų išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos be baimės jam tarnauti. Šventumų ir tiesumų jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu esi pirma viešpaties, jiem kelio nutiesti. Tu mokysi žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausių mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviesų tūnačius tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Atsibusk, atsibusk, kelkis Jeruzalė, nusimes grandinę nuo kaklo, belaisvė Ziono dukterija. Visagalis Dievas Tėvas išties virš savo tautos globojančią ranką. Todėl jo maldaukime, viešpatė, te ateinė tavo karalystė. Viešpatė, te ateinė tavo karalystė. Viešpatė, padėk mums subrandinti tikrų atgailos vaisių, kad pelnytume tavo karalystę, kuri jau arti. Viešpatie,
teatina tavo karalystė. Mūsų širdise viešpatė, ruoš kelią ateinančiam tavo žodžiui, kad jo šlovė mumis apsireikštų. Viešpatė, teatina tavo karalystė. Nulygink mūsų puikybės kalnus ir užpilk mūsų silpnumo slėnius. Teatinė tavo karalystė viešpatė. Sutrupink tautas skiriančią neapykantos sieną. Žmonijai nutiesk santarvės kelius. Viešpatė, teateina tavo karalystė. Trumpai tyla išsakykime savo asmenės prašymus ir maldavimus Dievui. Viešpatė, teateina tavo karalystė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateina tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Dieve, per savo vienatinį sūnų, tu mus padarei naujais kūriniais, maloningai pažvelk į savo gailestingumo darbą ir to jo sūnaus ateimo, nuvalyk mums senasias nuodėmes ir dėmes. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyveni ir išpatauji per amžių. Viešpas mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogo ir te nuvedai amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame už bendrą malonę.